Tai pradedam su dar vienu video, kaip ir matėte, F-Tram 2 surinktas, tačiau prie automobilio turime dar šiokių tokių smulkmenų, tai tikrai laukia jūsų dar keletas serijų. Tai reikia užmesti ir gražesnius ratukus, reikia perdaryti skidelį, reikia padaryti, kad gale šviestų prieš rūkiniai, reikia sudėti geltonus posūkius, vienu žodžiu, yra dar ką paveikti. Ir taip pat mačiau, kad daug kas laukėte video apie tai, kiek kainavo visas automobilis, kiek kainavo jo atsiuntimas, išmuitinimas, remontas ir taip toliau. Tai jeigu norite pamatyti video su konkrečiom sumom, kiek kainavo visas šis projektas, parašykite žemiau, padėkite patinka ant šio videoso ir būtinai toks video bus. O šiandienai, kadangi vis dėlto F-Tram 2 juda prie pabaigos, galime grįžti prie aukcionų Amerikoje ir išsirinkti naują automobilį. Gerai, tai planas iš tikrųjų toks, kad paleidus šitą video reikia išsiaiškinti, kokį automobilį mes perkam. Tai iš tikrųjų tai padaryti padėsite ir jūs. Tai prieitą kartą kalbant apie aukcionus, parodžiau, kad visai būtų įdomu paimti korvetę. Ir iš tikrųjų daug kas iš jūsų parašėte ir komentaruose, kad toks projektas domintų ir jūs. Tai iš tikrųjų, manau, lieku prie korvetės kaip vieno iš variantų. Ir manau, kad reikia imti kažką iš Amerikos aukcionų su V8 motoru. This was too much car for me to handle. She said that? Couldn't handle the V8. I am not your mother. I'm your partner. Now go! Tai turiu susiradęs keletą skirtingų variantų ir iš tikrųjų, manau, sekantį kartą mes jau bandysime nupirkti vieną iš jų. Į kokį biudžetą mes turime tilpti, tai iš tikrųjų norėčiau, kad automobilis kainuotų apie 5-6 tūkstančius dolerių arba net mažiau. Nes iš tikrųjų prisidės ir siuntimas, ir muitas, ir jo remontas, tai iš tikrųjų kiek turėtų automobilis kainuoti jau Lietuvoje sutvarkytas yra apie 10 tūkstančių eurų. Grįžtant prie korvetės, tai iš tikrųjų prieitą kartą žiūrėjome C6 modelį, bet pasekus aukcionus supratau, kad gerą C6 modelį nupirkti mums reiktų kokių 20 ar net daugiau tūkstančių eurų. Tai šį kartą, jeigu vis dėlto pasirinktume pirkti Chevrolet korvetę, turėtume rinktis tarp C4 arba C5 modelių. Turime štai tokią visai tvarkingą C5 korvetę. Manualas V8 5,7 litro. Buvo pavogta, tai iš tikrųjų nėra kažkokio damidžo padaryto. Rida 38 tūkstančių mylių, aišku rašo, kad netikra, nors ant skidelio matome lygiai tuos pačius skaičius. Tai turbūt visi jau žinote, kur reikia eiti, jeigu norite sužinoti tikrą ridą. Tai taip, mes eisime į carvertical.lt, susivesime VIN kodą ir sužinosime tikrus skaičius. Bet prieš tai parodysiu ir C4 variantą, tai štai tokia korvetė. Aišku, aš turbūt likčiau prie naujesnio modelio C5, nes vis dėlto kuo senesnis automobilis, tuo yra sunkiau jį prižiūrėti, tuo yra sunkiau surasti jam dalių. Bet kaip pats kėbulas, gal net ir C4 yra daug gražesnis. Ir taip pat turime V8 5,7 litro motorą. Deja, šio automobilio ridos mes net negalim pamatyti, nes jis, kaip suprantu, net neužsikuria, tai va skidelis be gyvybės ženklų. Matome, kad yra buy now kaina, kuri yra $2200. Tai iš esmės pats parsiuntimas ir muitinimas kainuos daug daugiau negu pats automobilis. Ir galbūt niekas net nenupirks to automobilio už 2,2. Jeigu niekas nenupirka, gali būti, kad ta buy now kaina mažės arba tiesiog automobilis bus patalpintas kaip paprastas aukcionas. Tai jeigu skaičiuojam, kad perkam šitą automobilį ir perkam dabar, tai sumokam 2,2 tūkstančio už patį automobilį. Tada transportavimas ir plukdymas gali kainuoti iki 2000 eurų ir tada muitinimas bei visi transportavimai jau Lietuvoje taip pat gali siekti iki 2000 eurų. Tai bendroji sumoje savo kieme turėtume 89 korvetę už 6000 eurų. Čia taip grubiai paskaičiaus, bet turėtume tilpti į tokią sumą. Ir iš tikrųjų kėbulas nėra daužtas, aišku, automobilis nesikuria, tai reiktų žiūrėti, kur problema, bet kaip sakant, bent jau nevargtume ieškant kėbulo detalių. Tai iš tikrųjų čia jums spręsta, ar verta imti tokį automobilį, ar žiūrim kitus variantus. Bet prieš nusprendžiant, einam į carvertical.lt, patikrinsim tiek šitos korvetės, tiek C5 korvetės vinus, pažiūrėsime kokia rida, gal rasime dar kažkokių defektų. O jeigu norite ir jūs patikrinti savo automobilį ar perkamą automobilį, būtinai pasinaudokite kodų aprašyme ir gausite 10% nuolaidą. Tai linkas aprašyme, 10% nuolaida carvertical.lt. Ai va, čia rida užrašyta 152 tūkstančiai mylių, tai vat sužinosime, ar tikrai tokia. Nors pats aukcionas neįvedė kokią ridą, tai žiūrim ataskaitą ir sužinosim visą tiesą. Ir taip pat galite parašyti, ar žiūrim ir mechanus, ir automatus, ar ieškom tik mechaninės dėžės. Iš tikrųjų automatų pasirinkimas daug platesnis, bet su mechanu būtų galima padaryti daugiau nesąmonių. Štai turime ataskaitą, žiūrim.
Vagysčių nėra, avarijų nėra, taksų nebuvo, su Corvette čia galėsim pataksuoti nebent Lietuvoje. Taip, vos pora savininkų, visai neblogai. Tai rida tikra, aišku, nėra labai jau maža ta rida, 152 000 mylių. Aišku, automobilis taip pat nenaujas, bet simboliškai norėtųsi rasti kažkokį modelį iki 100 000 mylių. Tai patikrinam C5 Corvette, galbūt tos visos mylios atitiks realybę. Turime VIN kodą, einame į carvertical.lt, bandome jį susivesti, tikrinti automobilį. Opa, pateiktas VIN turi klaidų. Aš dabar galvoju, missing, ane? Viską suvedžiau gerai, bet kažkokios problemos su VIN-u. Turiu idėją iš tikro. Nukopinam šito pradžią. Tai pažymėta ir aukcione, kad kažko trūksta. Nors ant kėbulo iškaltas lygiai toks pat VIN-as kaip ir ant kažkokių dokumentų, bet, kaip sakant, aukcionas toks ir yra, kad tu perki katę maiše. Ir visada geriausia prieš kažką perkant viską labai gerai pasitikrinti. Atidarė ataskaitą, bet žinokit, visiška mistika. Jokios informacijos, nieko apie patį modelį. Iš tikro neįsivaizduoju, kas būtų nupirkus tokį automobilį. Aišku, žinom, kad jis buvo pavogtas ir žinom, kad kažkas yra labai neaiškaus su VIN-u. Tai gal judam toliau, Corvette tiesiog paliekam apmąstymam, ar iš vis mums reikia tokio modelio, o dabar pasižiūrim kažką gal aiškesnio. Tai kalbant V8 tema, turime Ford Mustangą. Tuo atidarysiu vieną iš mano variantų, tai būtų Mercedes-Benz SL. Štai toks kupas. Ir dar vienas iš variantų, tai būtų E39 M5. Štai toks. Pitakėlis, V8, 5 litrai, vienu žodžiu, būtų bomba. Tai iš tikro galim pradėti nuo to pačio Tram 9. Tai kai aš jį įsidėjau į watchlistą, aš galvojau, kad galima nupirkti tokį modelį gana pigiai, bet iš tikro pasirodo, kad tą patį šiam galima paimti daug pigiau. Tai vėl automobilis apmąstymam, ar ieškoti kažkokio labai pigaus E-Tram 9 M5 ir tikėtis, kad jie išeis pigiai sutvarkyti Lietuvoje, ar tiesiog sulaužyti mūsų V8 taisyklę ir ieškoti šiam V10. Tai kaip ir sakiau, tokį M5 galima nupirkti pigiau negu Tram 9. Slyva jau tapo klasika ir Amerikoje, bet nežinia, ar Lietuvoje jau sutvarkius šiam tilptume į 10 000. Tai kaip sakant, lauksiu jūsų nuomonės, ar ieškom Tram 9, ar ieškom M5 V10, ar iš vis neieškom BMW ir žiūrim kažkokius kitus modelius. Nes manau, už panašią sumą galima paimti ir SL. Turime tikrai ne vieną variantą tokių mersiukų. Tada galima paieškoti Mustango. Aišku, asmeniškai nenorėčiau, bet vis dėlto toks modelis būtų kaip kokia Amerikos dvasia. Aišku, jeigu paimtume tokį Mustangą, tai bent jau Lietuvoje ištestuotume, ar tik užgazavus iš karto nei bortus. Tai manau apie Mustangą tiek, toliau galiu parodyti tiesiog senesnį modelį, bet kuris turėtų kainuoti kosmosą. Tikrai gražiai atrodo 91 Mustangėlis, gražus salonas, graži išorė. Nors sunku pasakyti, nes dabar bidas yra 5000, o aukcionas realiai už vienos dienos. Nors galima sakyti, kad tie 5000 jau viršė mūsų galimą biudžetą, nes aišku, aukciono dieną ta suma kils, dasidės dar siuntimai, muitai ir taip toliau. Ir iš tikro gali būti, kad net nepalietus tokio automobilio mes jau būsime virš 10 000 eurų. Keli tokie variantai, dabar reikia tiesiog nuspręsti. M5 iš performance pusės būtų labai rimta, aišku, manau, kad daug kas nori matyti ne tik BMW šitam kanale. Tai vat ir išgirsime jūsų nuomonę. O aš grįžtu prie Merso, nes manau, toks variantas būtų kažkas tarp komforto, tarp performanso ir tarp galimybės dar rasti kažkokių dalių, net ir toj pačioj Lietuvoje. Tai turim tokį SL, 5 litrai, V8. Matosi, kad senai jau stovi po avarijos, nes matome, kad visas sparnas yra net surūdijęs. Bet iš esmės pakeitus tą ketvirtį, visai tvarkingas automobilis. Rida tik 48 000 mylių. Yra Mercedes-Benz SL Class. Žiūrim. Taip. Tai tik 2 savininkai. Visai neblogai. Rida panašu, kad tikra beveik 58 000 kilometrų. Taip, žala buvo padaryta ir 2007 metais, buvo daužtas priekis. Tai galite pamatyti ir senesnius įrašus, ne tik kas yra užfiksuota aukcione. Ir tada matome, turbūt čia jau aukciono įrašas, kad daužtas šonas. Tai toliau matome automobilio komplektaciją. Iš esmės viskas kaip ir tvarkoj. Aišku, sužinom, kad automobilis buvo daužtas kažkada ir į priekį. Tai šioks toks dar vienas minusas, bet manau, kad variantas yra tikrai vertas dėmesio. Tai hebra, prieš perkant nepamirškite pasitikrinti automobilį carvertical.lt, o su linku video aprašyme gausite papildomą nuolaidą. Pasitikrinsit, rasit papildomos naudingos informacijos ir žinosit, ar verta ar neverta pirkti tą automobilį.
Ir esmė, kad iš tikrųjų reikia išsigryninti tą vieną modelį, nes tų skelbimų realiai čia milijonas. Tai išsirenkam vieną modelį, surandam tą modeliui geriausią variantą, bidinam, nuperkam, parsiplukdom į Lietuvą ir turime naują projektą. Aišku, šiam būtų visai įdomu, nes tai būtų pirma MK man. 04, 34. Patikrinsiu iš tikrųjų dar ir šitą variantą. Tai greitai permetam akimis šiam istoriją, negaištam laiko. Taip. Savininkų labai daug. Žiūrim toliau, rida. Su rida viskas kaip ir tvarkoj. Kažkur nusisuko keli šimtai kilometrų. Čia gali būti, kad tiesiog klaidingai kažkas įveda informaciją. Čia kaip ir Lietuvoje, jeigu kažkas perka ar parduoda automobilį, reikia užrašyti ridą ir tiesiog užrašo iš galvos ir apsirinka keliais šimtais kilometrų. Tai nieko baisaus. Žiūrim toliau. Viskas kaip ir tvarkoj. Iš tikrųjų vienas toks faktas, kad manualas šiam ėjo tik Amerikoje. Tai vad galėtume nupirkti kažkokį tikrai retą automobilį. Aišku, iš vis reikia patikrinti, ar yra tų manualų. Tai atsidarom visus M5 ir pasirenkam, kad rodytų tik mechanus. Bum! Tai turim net du variantus. Okay. Tai turim štai tokį su beveik 200 000 mylių. Neaišku, kas jam čia buvo. Ir turim dar vieną tokį variantą. Jau esu įsidėjęs iš tikrųjų į watchlistą. Automatas. Tai va, hebra, reikia labai atidžiai žiūrėti ir patį aukcioną, nes kažkas įveda, kad manualas, bet iš tikrųjų automatas. Palau, šitas irgi automatas. Tai vis dėlto mechano M5 net šiuo metu nėra aukcione. Tai nežinia, arba lauktume, arba imtume automatą. Tai dar kartą turime 4 variantus. Iš amerikinių turim Mustangą arba Corvette. Iš europinių turim arba BMW arba Mersa. Grįžau dar prie Mustangų iš tikrųjų, už 400, prašau, 21. Ne, juokauju, bet esmė, kad gal išeitų kažkoks naujesnis modelis, tada būtų visai nieko. Nors manau, kad išliptume iš mano galimo biudžeto. Gal šiandien aš daugiau nebevargsiu, nes netyčia gal dar kažką nusipirksiu. Tai reikia, kad visos šitos mintis apsistovėtų, paskaitysiu jūsų komentarus ir galėsim bendrai nuspręsti. Einu, man atrodo, hebra ilsėtis. Jo, nebaigtas vienas projektas, perkam kitą. Mašina iš taktų bauda.